Pamėginsiu sudėti sėdynę. Pažiūrėsiu, gal kaip nors gausis dugną neišpjovus, nes čia yra tas katalizo papas. Visiškai nepadeda jisai čia niekam. Ta sėdynė labai aukšta ir nu, visiškai nieko nelaiko čia apačiai. Nu, visiškai lygiai kaip ant taburetės sėdėtum. Tai įsirėmi koją ten apšyfke, čia į duris taipo ir sėdi toks kaip kaubojus. Tai reikia pamėginti kažkaip lopšį sėdėti. Sunkiai gal biškai matosi, bet žodžiu, čia yra tas katalizo papas. Čia iškyla jisai viršų, eina su lyg lygiai, čia nusileidžia žvyn. Į kurią pusę? Tuoj. Jis maždaug čia baigėsi, čia pakyla, čia tęsiasi ir čia nusileidžia. Senai ten to katalizo aišku nėra. Čia tas skersinis dar yra, ko sėdynė tvirtinasi, nu ir taip pašoninis, šoninis smūgį kažkiek laikytų. Čia va yra žemiausia vieta. Tai aš raudonam Nissanui šitą vietą visą nuo priekio iki galo. Mes esam nužeminę ir ten jisai pakyla. O čia aukštai, dar aukščiau, nu ir čia tik tai žemai. Tai žodžiu, bullshitas visiškai. Tai reikia pasižiūrėti kokiam aukštį, jeigu įsidėčiau tiesiog lopšį į tokį aukštį. Nu, kaip, kaip dabar yra. Šaudas aišku, bet pažiūrėkime, kas gausis. Prisimatavimui. Sėdėjau ten tokia medinė kaladėlė papačiai mečiau. Ten labai į šitą pusę nusvirus. Ten vis tiek aukščiausias kampas. Nu, taip, gal taip turėtų ir galėtų būti. Bet vis tiek yra per aukštai, nes aš ją įsidėjęs, tai va, čia galva būtų, bet su šalmu vis tiek turbūt remčiausi. Dar biški nai per tolį, reikia biški dar į priekį pastum. Dar gal biški paverst, reikėtų šitaip. Nu, bet čia visai gulom vairavimas būtų, žodžiu, be to papo pjevimo, tai aš nelabai įsivaizduoju dabar, ką čia galim padaryti. Dar biškį pamėginsiu pakonstruoti kaladėlės padėliot, kad tą poziciją pagaučiau, bet kažkaip skeptiškai viskas šiame atrodo. Nu, bet kol kas pasistengim. Čia vat biškį nardžiau dalykų, kad prieičiau prie kilimo. Ten futrestas, apsaugos, slinkščio apdaila. Ai, dar ten gazo, tą reikia nuimt. Čia viskas daugiau nuardyta, išėmiau sėdynę. Čia kilimas nesiema jau. Šito, man rodos, bagažinės atidarimo nereikės išimt. Daugiau nieks čia nieko lyg ir nelaikys. Jo, panašu, kad, okei, okay, gazą tik išimu ir tada kilimas realiai turėtų nusikelt iki pusės. Teoriškai. Atsikėliau kilimą. Čia krovinio rišimo diržais biškį susikėliau. Tai maždaug... Čia gal susklyvosiu tą lempą. Matosi tas katalizo iškilimas. Aišku, to katalizo ten seniausiai nebėra. Tai tos vietos man naikint kaip ir nereikia, nes sėdynė kažkur nuo čia prasideda. Ten tai kaip ir... Nesvarbu, bet šitą skirsinį reikia pasinaikinti. Ir šitą galinę dalį reikia pasinaikinti iki čia kažkur, nes nuo čia yra pakabinamo guolio laikiklis iš anos keblo pusės, apačio iš dugno. Tai čia reikia per daug irgi neišsipjauti. Kas čia dar tokio? Kas čia dar tokio įdomesnio? Čia biškis rudim yra tokių. Klausimų biškiai neišspręstų. Čia dugnas toks atsilaupęs, nes čia vat vyrinimo siūlė. Čia buvo tvarkytas šitas kampas, nes buvo tokių čia biškiai įdomesnių įvykių su šitą mašiną, tai teko šitą vietą jau tvarkyti. Tai va, reikia, aš dabar galvoju, ar čia esantį pakilimą. Čia biškiai kyla į viršų ir tada nueina lygiai. Ir tą pakilimą naikin. Ir daryti tipo lygų nuo čia, tipo į galą. Ta, aišku, naikin. Pauliu, kaip galvoji, naikinam, tipo šitą dalį, čia kur pakilimas yra. Nu, kaip raudonam, tipo, nuo čia daryti, žinai, tipo lygų iki ten kažkur ten pakilimą. Aišku, nu,
tiek daug nereikia, kiek raudonam, bet šitą reik naikin, tą reik naikin. O šitą iškilimą, tipo... Jei noriu normaliai sėdėti, jo. Blėti, čia pistis daug reikės. Nu... Nebūtų už 2 savaičių gonkę, sakyčiau, pohui, bet... Žodžiu, išsipjau čia tą skersinį, kuris čia yra. Nu, buvo. Kaip ir viskas čia tam biškį pralyginau. Bet nesvarbu, viską atsilaisinu iš tos pusės, reikia dabar iš apačios atsipjaut. Maždaug pasižymėt, kurioje vietoje yra ten tie visi laikikliai. Čia pakabinamo, ten dėžės. Tai tiesiog iš apačios įsipjaut. Ir tada galim bus iš vidaus pjaut visą šitą lauk ir tada dalį šito lauk. Neaišku, kaip čia reikės su šitą dalim daryti, kur čia didžiausia problema, bet išsispręsim. Lengvai išsipjovė viskas. O, ten dar liko. Šitas nuspjaus. Grubiai pirminis išpjovimas. Matuosius tada šitą dalį. Bet svarbiausia, šita dalis nebetrukdo niekur. Nu ir šitą reikia kažkaip tai žemint į vieną pusę. Išsipjovė dugno skarda. Čia iš tos pusės liko lanžeronas šitoj vietoj. Jau dar nepjojau, reikia atsimatuot, kokia aukščia turi likt. Čia ta žemoji dalis. Čia kur buvo ta aukštoji dalis. Čia spotveldus nugrėžiau, nuėmiau ten tą laikiklio gabaliuką. Ten dar liko. Spotveldus išsigrėžiau šitą, liko tik tai nukalt. Apsilygint ir žingsnis po žingsnio. Pamėgiu viską pjaustyt, apsilyginau kraštus. Patamsis nieko nesimato. Susižeminu lanžeroną nuo pačios atsimatavęs, kiek turi būt. Maždaug lygus ta dalim čia, kur žeminasi. Žodžiu, dabar kartono eilė. Viskas čia virinasi į vietą. Pagrindinė plokštė. Šonai į kitos pusės. Reikia atsimatuoti, kur yra vairo centras. Pasižymėt. Susižymėt, kur sėdynę turės statyti. Ir pagal sėdynę padaryt tą visą likusį blyną. Čia, kadangi galė sėdynę, kur... Nu, jis tipo siaurėjantį biškį. Tai prieki tarp skilių biškį daugiau, galė mažiau. Tai čia nereikia labai gilint. Čia gali tiesiog tiesinai. Čia reikia biškį pagilint. Ir kažkaip prieit šitą nusipjaut. Čia buvo tas skersinis, kur eina. Sėdinė čia realiai turėtų viršutinė jos dalis eit kažkur tai į tą vietą. Sėdinė viduje maždaug taip atrodo. Šitos pusės vietos tikrai daug. Anoj pusėj reikia išspręst. Šiaip net ir su standartinė lyginant ganėtinai žemai sėdisi. Aš tą galinę dalį leidžiu kuo maksimaliai žemyn. Ir gaunasi tada čia tokia pakyla ir tada pedalai dar aukščiau. Tai patogiau tada būna, jeigu sėdynė dar labiau atgal pavirsta būna. Bet aš nesu tikras, ai dar turiu ten iš kur kelt. Čia žemyn jau nebesileidžia, bet čia viršų dar gali kilsti labiškį. Tai aš žiūrėsiu, kaip bus patogiau vietoj. Šiaip atrodo tai labai gerai. Čia tai aišku nieko nesimato. Bet vairuotojas sėdynė, keleivis sėdynė standartinė. Nu, taip žemai dugno nesumodifikavus, sukišti be šansų. Visai čia gerai gaunasi, tik tai vienintelis dalykas ten reikia pasidaryti, kad būtų kuo giliau. Tada aišku, ten su dūsle bus daug klausimų, nes Vilniop nieks ten nebetalpa. Dar biškį paverčiau sėdynę. Čia maksimaliai iškelta, čia minimaliai nuleista. Nu, kiek pati sėdynė leidžia, ten dar pirštą tik tai galima įkišti, kad būtų viržliai šito laikiklio. Biškį pacentravau, buvau atsisėdęs, aišku, į tą pritaškuotą skardą, toks biškį nejaukus. Jausmas, kai jam pusės tik laikas, tai vienintelis dalykas yra, kad tas lopšys platus ir šitoj vietoj varėmės į tunelį, tai va čia pagrindinė vieta yra iš pločio, kad išsicentruotų sėdynė.
O daugiau viskas ok, ten tas visas kampas nusipjaus, ten biškai dusliai bus vietos, kad ten praeitų. Per daug aš tai nekreipiu dėmesio. Tai va, viskas čia gražiai dėliojasi. Žemai sėdinė. Va ir aišku, dar paleisiu žemyn, kad būtų patogiau vairuoti. Bet overall man patinka, kaip čia viskas gaunasi. Labai patinka, bus labai zaibys. Labai chaotiška čia viskas vyksta. Vienu metu ir sėdinė, ir dugnas, ir bodis. Ir dabar dar reikia pabaigti dėti visą šitą variklio pravotkį į vidų. Čia buvo jinai įdėta tik tai užkūrimui, patestavimui. Tai reikia visus laidus suvesti ten, kur turi būti, viską suzateškint, viską pritvirtint. Knock sensorių prie bloko prisukti. Paskui visus laidus paslėpti nuo visokių fenų ir taip toliau. Dar reikia įsivyrinti IAT intake ir temp sensorių. Reikia kažkur šito vietu užsitekinau iš neržos. Tai reikia kažkur išsirinkti kažkokią tai vietą, kur mažiausiai kliudis įsivyrinti į šitą vamzdį. Reikia dar boost kontrolerį pasikeisti. Čia kažkur yra jo laidas tipo to naujojo MAC tipo solenoido. Senasis čia su šratuku, kur yra, tai jis jau keliauja į polsį. Geras labai daiktas, niekad nefeilino jis man. Šį turiu gal 10 metų. Labai simple dalykas. Labai elegantiškas ir achujenai veikins. Bet dabar tipo turėsim tą elektrinį boost solenoidą, kas tipo prie boostą gal biški kilstels ir tipo spulapas turėtų būti geresnis. Žiūrėsim. Nu, teorija yra viena visą laiką. Kaip praktikai bus, žiūrėsim. Aš manau, kad aš ne iš tų, kur labai pajausiu čia kažką. Viskas šiaip zaibys. Išsitraukiau vamzdį, pasižymėjau. Atsipjau, susilyginau, išsigrėžiau skylę. Viskas nuriebalinta. Reikia sutikti dabar sulėt gražiai. Varžtas tam koncentruotus į skylę. Jau suvirinau. Dar karštas vamzdis, čia biškai pravėsia. Nelabai fokusuoja, bet viskas čia gražiai atrodo. Švariai nusivalius, gerai susivirina. Anyway, reikia dabar tą varžtą išsukus slėgį pravalyti. Nes biškai patempia. Nu, dabar kol karšta, tai biškai sunku tą padaryti, bet žodžiu, su sriegikliu sriegį reikia pravalyti. Pravaliau sriegį, susikau daviklį su varinė šaiba. Done. Gerai atrodo. Vamzdis atgal savo vietoj. Elektrą buvau visą išėmęs, sudėjau po apačią, viskas suzateškinau, viskas pasislėpė. Laidai niekur nejuda. Čia irgi maždaug patraukiau biškį nuo vaizdo. Toliau, kas toliau, ten detonacinį uždėjau kompui. Pajungiu boost kontrolerį. Čia tas elektroninis MAC solenoidas kompų valdomas bus. Dabar šitą vairo stiprintuvą reikia pajungti, nupirkau šlangą su 10 mm vidum, tai čia atjungiau ten esančią šlangą, čia yra iš vairo kolonėlės į bakelį grįžtamasis skystis. Tai jisai keliaus ten, pro radiatorių, į kūlerį, atgal į šitą, tai žodžiu neslėginis, viskas ant paprasto šlangos, ant hamutų, viskas labai paprastai. Pabaigiau rinkt, čia šitoje vietoj, šiandien sunkiai matosi dabar be prožiko. Ten ta šlanga ir šita šlanga, vis dvi kartų čia eina. Suzateškinta, viskas kartu į krūvą, pajungta į radiką. Liko tik tai skysti, užpilti ir neorint. Anyway, su tuo done. Intake paskui surinkt čia, čia chuinė.
Paulius nusprendė padėti ir pagelbėti su šitos gamybą dalies. Aš išėmiau keleivių sėdynę, nes reikia įdėti keleivių lopšį, kad galėčiau pavežio draugus. Tai čia dugnas daug lygesnis, nėra jokių nesąmonių ten su tais visais katalizais, jau ir taip standartiškai sėdynė žemiau. Bet negaminsiu tokių begelių, paprastai į standartinės vietas, kad nors pagaminsiu, kad prisisuktų. Čia, ten, šoniniai laikikliai ir sėdynė. Gali primečiau, pagalvojau, tai kažkas bus tokio. Čia reiks tiesiog uždaužyti ir padaryti kažką papildomą jaučiu. Tada ten... Arba dar vieną gabaliuką trikampį pagaminus. Nu, tipo, jo, ten uždaryti tiesiog ir viskas. Ir žodžiu, gerai nukiau. Ledas. Iš vargšo BMW reikia išlupti sėdynę. Jam kurį laiką dabar nereikės jos. Čia, aišku, begeliai daug paprasčiau, viskas į dugną, viskas lygų, jokių nesąmonių. Geriau padaryta, gavau vietą sočiai. Ten reikia prieit varžtus atsukti. Ir išsikel. Opa. 100. Aš dabar, kai pakalbėjom, po to pradėjau šiandieną ir matau tą kitą vietą ugnį tos. Nu, yra kaip yra. Virinasi viskas atgal į krūvą. Čia labiausiai suleista vieta gilin. Ir jo, viskas čia ledas. Kitoj pusėje štai biškis stengiasi kitais dalykais. Atrodo gerai. Pasigaminau keleivio vietai tokį freimą. Šita pusė iškelta, ten tipo žemai. Čia standartinės vietas viskas prisiuska. Ta kartoną naudoju, nes nu, menkiausiai kibirkščiai nukritus į kilimą, tai jis užtaisiog užsidega. Dvokia visas, tai tipo saugau aš čia kažką žodžiu. Maždaug taip jis atrodys. Pakankamai lygus, ale su gulšiuku žiūrėjau, kad būtų pusiau lygiai. Vienimo reikia išsimti, apsivyrint visą. Biškis sutvirtinimu va šitoj vietoj papučia tokį trikampiuką padaryti, kad nu, spaudimo žemyn nebijotų. Daugiau viskas ok, gręš skylės, aš manau. Keleivis biškiai aukščiau sėdės už vairuotoją. Bet, anyway. Daug lengviau begilius daryti šitai pusė negu vairuotoja. Tai žodžiu, ta mašina, realiai kai buvo gaminta, tai jinai buvo gaminta, nu, kad vairuotojas čia sėdėtų dešinio vairio mašina. Čia nėra ten to papo, viskas keleivio pusėj, duslė, kur yra sunkesnė realiai irgi ten, turėtų būti dešinio vairias mašinos kairiai pusėj pas keleivį. Ten ir deformacinė zona ten, kur trūksta landžyriaus papo, čia tai ta mašina avarijos atveju į tą pusę turėtų lengviau linkti. Tai jinai buvo sukurta kaip dešinė vairė, tik tai paskui permetė vairą ir paleido į Europą. Sėdynės remelis toks gavosi. Tiesiog dvi juostos, dvi skirsinės. Laikiklis vienas. Čia atsižymėjau, kur kitas turi būti laikiklis. Viskas susisuks ir vieta. Tai labai paprastas. Yra tokių pirktų, aišku, online. Brangiai kainuoja, bet ai, nusprendžiau paprastai pasidaryti iš to, ką turiu garažį. Keleivio sėdynę jau įdėjau. Čia, aišku, per kilimą nelabai matosi, bet jau ant tų laikiklių, viskas čia susukta. Gerai gavosi, galo vietos normaliai. Ganėtinai žemai sėdėsis. Viskas yra cool. Kojom vietos normaliai, viskas nuleista. Gal biškai per daug, kad lenkti atgal, bet manau, kad viskas bus ok. Jeigu ką, tai yra iš čia šapčios biškai galima skilstelti, nes ir galo vietos ten normaliai. Vairuotojo pusėje. Čia pažymėtas centerlainas. Pagal tai atmatuotas skylės. Čia tos plokštelės pagal FIA 8.5 40 cm. Tai viena plokštelė iš viršaus, kita iš apačios bus. Ir 8 kategorijos varžtai. Na, žodžiu, tokį simuštinį padaryti. Keturiose vietose.
Nu ir viskas suvirinti krūvą. Tiesiog praeit. Greitai čia viskas pasidarys. Pabaigiau dugne visus darbus. Iš apačios. Pasigaminau iš tuos čia trikampiukus, čia kur lanžeronė buvo išpjauta biškį grubiau. Suvirintos visos plokštelės. Perėtos visos siūlės. Žodžiu, čia viskas ok. Čia trūksta to lanžerono gabalo, kur standartai jau nebūna. Nepasigaminau aš jo dar. Nežinau, gal kada vėliau pasigaminsiu. Dabar nelabai turiu medžiagų ir laiko. Pagaminau šituos lanžeroniukus, kur tarp sėdynės tvirtinimo taškų. Šitas dvigubas apžioja šitą lanžeroną. O šitas vienas tarp dviejų taškų. Nu, paskui ant viršaus išdėsiu aš tą kitą lanžeroną. Dabar tai čia viskas labai solid. Atrodo smulkmė, bet vienas toks va išlenkimas. Nu, tarsime, dvigubas išlenkimas. Tai tiek tvirtumas prideda, kad net ranka sunku yra prilenkti, kada tik kartuotų dugno liniją, nes tas karda pakaitus ir pasitampis biški. Nėra įnenelį lygį dabar. Anyway, iš dugno panašu, kad šiam kartu viskas. Nu, aišku, reikės dar persivalyti visas siūlės, persitirinti hermetikais ten, nusidažyti, bet švirinimo bent jau darbų viskas done. Prisisukau sėdynę. Čia tie laidai eina lauk. Viskas labai gerai, dar galim biškį gal dar paleis žemyn. Gal ir nebegalim, nes jau praktiškai remiasi dugną. Priekis ant maksimum buvo keltas. Labai žemai sėdisi, man patinka. Žodžiu, už keleivę sėdynę kokiais 2-3 cm žemiau gale. Kas visai gerai. Čia vietos daug, kojam patogu. Žodžiu, labai tvirtai įsistatė. Dugnas labai tvirtai stovi. Biškį hermetiko, biškį grunto. Kaip iš fabriko. Dugnas iš apačios nudažytas, blizgiais dažais, prieš tai nugruntuota. Viskas labai fainiai. Čia va duslę pasigaminau tokią labai ant greitųjų kabutėse. Ne patys geriausi mano vyrinimo sugebėjimai šitai dusliai, bet jinai laikina, tai paėbat. Žodžiu, tas flanšas varžtų skylės netitinka, buvo pasuktas, nes caškinis daumpaipas buvo. Tai žodžiu, varžtai netinka, pjauti, vyrinti, čia žodžiu, alkūnių, belekiek. Nu žodžiu, belekas. Liko iš mano originalaus išmetimo tik tai galinis shotgunas. Realiai tas diff baigės ir tada viską pasigaminau ne nuo nulio, bet tipo kažkaip tai. Anyway, laikinas išmetimas, nes bus kitas turbakas kažkada, kitas išmetimas, tai dabar toks matsuri realiai iššoviau. Tokį gyvatį ir viskas. Lūslę užteks čia mums žaist. Am 8 varšiukai, ne 10, nes planšas blogas. Čia šitą reikia tipo įsukti, kur ten gamdo turėtų būti. Aišku, va, sriegis, šudinas, laikiklis toks. Ai, čia dar kažkoks kabo, reikės nupjauti. Na, tipo, ok. Tam kartui bus gerai. Salone pabaigiau rinkt viską. Sėdinės, diržai, čia kilpelės diržam iš galo, čia gale diržai į galinių diržų tvirtinimo vietas. Viskas sureguliuota, aišku, apačioj diržus reguliuojant reikia sėdinės kilnot. Tai kokia valanda abiejų sėdinių diržų reguliavimui. Šiaip viskas gražiai susidėjo, visos plasmasės, visi plastikai. Plius minus normaliai. Kažkas čia biškį purvina. Anyway, tai labai svarbu. Reikia vairo dar poziciją pasigaudyti. Nusiorint variklį. Vairo stiprintuvą nusiorint. Biškį pasižaist aplinkui, bet viskas jau
99% pabaigtų. Viskas beveik padaryta, kaip ir galėčiau važiuoti, bet nusprendžiau dar vieną dalyką padaryti. Kaip ir prieš praeitą Mansūrį, noriu pasikeisti kompensatorius. Čia yra ultragarsų išplautų 8 vienetai. Tai pamėginsiu susikeisti su dabartiniais, kurie čia yra. Pažiūrėsim, ar pasidarys kažkoks tai pakeitimas. Spiroklis abejoju, aišku, turiu atsirinkęs aš gerų setą, bet abejoju, ten jas pakeis biškį daugiau darbo. Nenoriu čia per kelias valandas tiesiog viską daryti. Tai dabar tiesiog vėl pasikeisiu dangtelį nusiemęs ir velenėlius išsilupęs šitos kompensatorius. Uniksas už 3 valandų atvažiuoja mapin, tai čia greitai permėsiu. Ir žiūrėsim, ar bus kažkoks tai pokytis. Pam, nežinau, net nesu tikras iš tiesų, gaudau tokias gremblinus, tokius vaiduoklius. Viskas čia gražiai atrodo, biškiai yra tokio kondensato turbūt, gal dar buvo likę kokiam tai VTC solenoide, dar kažkokiam ten iš senojo variklio, buvau jau išsiemęs rockerius. Pakeičiau kompensatorius, sudėjau naują setą dar papildomai norinu. Viskas gražiai atrodo, renku atgal. Čia porą valandų darbo, viskas bus baigta. Viskas surinkau, sudėjau atgal. Viskas vizaibis. Dar vieną fiškę pasikeičiau. Nu, nes aišku, nuimdamas laužiau ją. Turėjau atsarginių, tai pasikeičiau. Viskas savo vietose, suklinai, laidai, nežinau, daugiau nematau, prie ko čia dabar prisikabinti. Čia ta fiškė, nulaužiau šitą tabą, nuiminėdamas iki šio atsuktuvo, sakau, stumtelis plis nulaužo, šaudu kruo. Įsipirkęs iš turiu visokių elektresinių fiškę mardyt, taip pat tokių įrankių, nieks nepadėjo. Tai kas geriausiai veikia, tai šitiegi pincetas toksai šūdinas kinetiškas irgi su bulgarke nusidražiau, kad lystų ten į vidų. Iš abiejai pusių nuspaudžia pinus, išsitraukia šūdina fiškę. Kada gali?